Sveiki. Pamokos tema – šuolis ant ožio į atremtį ant kelių įsibėgėjus. Svarbu, šokant ant ožio, svarbu įsibėgėjus nesustoti prieš tiltelį. Įsibėgėjimas, užšokimas, atsispyrimas turi sudaryti vientisą veiksmą. Pirmiausia, šokite ant ožio iš vietos atsispyrus nuo tiltelio, remiantis rankomis į ožį. Bandykite po 3-4 kartus. Po to šokite ant ožio įsibėgėję 3-4 žingsnius. Vėliau šokite ant ožio įsibėgėję 5-7 žingsnius, nesustojant prieš tiltelį. Drąsių ir smagių šuolių! Jėgos lavinimas. Jėga lavina pratimai rankų raumenims stiprinti. Pavyzdžiui, pratimas keisk rankų padėtį. Boksininkas. Pratimas reguliuotojas. Tiesiame rankas į šalį, aukštyn. Pratimas su štanga. Imituojame štangos pakėlimus. Ruonis ant suolo. Šliaužiame suoleliu, prisitraukdami rankomis. Mesk kamoliuką ir lazda atmušk. Pratimas voras. Sliuogiame virve, tarsi voras. Stiprina jėgą kybojimas ant vienos ir abiejų rankų. Prisitraukimai prie skersinio. Kybojimas prie skersinio sulenktomis rankomis. Atbulinis kybojimas. Kybojimas sulenkus kojas. Pratimai su kimštiniu kamoliu. Kybojimas ant virvės. Prisitraukimai rankomis, sliuogiant virve. Ačiū uždėmesi, mokytoja Lina.